turim čia tokią įdomią problemėlę. Žodžiu, smagračio šita dalis, kur, nu, dantys, žodžiu, nu, esmė, kad pusė smagračio kažkaip tai sumastė nutrūkt. Čia buvo, nu, žodžiu, dar virinta, nes buvo nutrūkę, tada privirino vėl. Ta prasme, kad davažiuoti iki Lietuvos ar kažkas panašaus. Tai paskui, nu, vėl nutrūko, aišku, čia virinant ten baisiai nepridarysi kažko tai geriau negu gamykliškai balansai ir panašiai. Tai žodžiu, esmė, kad įdomus toks gedimas, tai imsim dėžę dabar smagratį reiks keisti. Normaliai. Tai va, kaip čia nutiko įdomiai. Matom, kaip čia smagiai pasilinksminęs visas reikalas buvo. Ardu misterteriuką pažiūrėti, kaip čia atrodo tas dantratis, nors čia, nu, matosi, kaip jis atrodo, bet vis tiek mums reiks greičiausiai įkeisti, jeigu mes jį gausim, turėtumėm gauti rytoj, tai vis tiek reiks jį ardyti, ir to labiau užsiimsiu, turėsiu pavyzdį grinai, kaip atrodo, kad vieną prie kito pridėti ar tikrai toksai, nors, nu, greičiausiai bus vis tiek toksai, jeigu bus. Toliau čia dar toks įdomus dalykas, elektromagnetas. Pirmą kartą matau, čia nežinau, gal naujose visose, nesvarbu, žodžiu, esmė, kad tokia gumelė vat yra uždėta, apsauginė. Tai nežinau, šiaip jau tie startai ir elektromagnetai, viskas ten laiko pakankamai ilgai, tai net šiek tiek keista, kad jie čia gumelę uždėjau. Aišku, jinai čia tik tai gerų daro, bet keista, nes nelabai mačiau kažkur tai, kad kažkas dėtų ir nelabai atsimenu, kad būtų kažkokia liga stringančių elektromagnetų ar kažkas, nu, žodžiu, kažkaip įdomiai sugalvojau tokį bonusiuką padaryti. Na ir prasiverdę galim matyti, kad čia biški visur tų drožlelių papuolę yra, čia aišku viską išputėliosim. Ir, na, aišku, šitą dabar reiks patyti BNX-ą irgi išimti. Nes mes va šitą gaidžiuką ir keisim, šitą dalį, kuri slankiuojasi čia. Netgi ir pačiam variklyje šiek tiek drožlelių atvažiavę. Slippery one. Ha, kaip matau, BMS perėjo prie šelų. Na ir turime čia mes tokį vieną naujesnį Renault Clio. Čia žodžiu yra problemėlė ta, kad gazas taip nesmagiai spaudžiasi, kaip kad striktų šiek tiek, kaip kad kažkas tokio, žodžiu. Čia padaryta labai protingai, ne, iš manei tipų. Iš gazo pedalo vieno trosas yra jinai į šitą kaip potenciometrą, galima taip sakyti. Ir žodžiu, čia yra dvi spiruoklis iš abiejų pusių, iš apačios ir iš viršaus. Ir gaunasi, kad biški taip stiprokai laiko tą pedalą. Aišku, jisai toksai tvirtesnis biškį zikuoja, bet, žodžiu, iškabinu šitą vieną spiruoklę, tai, aišku, lieka tik tai viena ir žymiai lengviau gazuojasi. Tai pedalas pasidaro žymiai toksai lengvesnis ir to strigimo nelieka. Taip pat šiek tiek sutepim gazo troselį, taip kad dabar labai smagus toksai pedaliukas gavosi. Turim čia tokį seną gerą Volkswagen'o 2.4-6 cilindrų dieseliuksą. Ir žodžiu, mes čia įmim galvutę, viską tvarkim. Dabar liko tokia problemėlė, kadangi vožtuvų lizdai ten darysi viskas supranti. Tai kad kompensatoriai gaunasi biškį, nekompensuoja į tą pusę, kurią reikia. Tiksliau, jie yra užsipompavę ir per daug paspaudžia vožtuvą. Nors ir būna velenėlis atsuktus, kad nespaudžia vožtuvą, bet vis tiek biškį būna nuspaust. Tai gaunasi, reikia biškį pamodifikuot. Čia vat yra jisai užsipompavęs, o šitas yra jau pamodifikuotas, kitaip sakant, visas tepalas iš jų išleistas. Kai užvesi mašiną, jau užsipumpuos iš naujo, kitaip sakant, susireguliuos. Taigi, visa modifikacija yra labai paprasta. Prasideda nuo to, kad pasiimam kompensatorių ir jį pastuksenam šitaip. Čia gan, nu, taip stiprukai, staigaukai reikia pastuksent, tada jisai iššoka, ta prasme, pats kompensatorius iš korpuso. Čia vat, yra būtent kompensatorius dalis šita. Ir joje yra tepalų. Kaip matot, negaliu aš nieko pajudinti čia suspaust. Tas tepalas užsipumpuoja per tą skylutę, ten yra šaratukas ir spiruklytė viduje. Ta šaratuką mes tik nuspaudžiam, kaip matot, prisipildė iš karto tepalo, atsipalaidavo, tas tepalas šiek tiek išėjo. Tai mes jeigu tuo pačiu spaudžiam jį ir nuspaudžiam šaratuką, tai visas tepalas išbėga, paspaudom kelis kartus, tepalo nelieka ir gaunasi tuščias kompensatorius, paruoštas įdėti ir iš naujo susireguliuot. Ir kągi mes čia turime? Ogi turime Renault Clio 1.2 varikliuką, čia naujesnis jau, žodžiu, 16 vožtų, viską tvarkingai su elektra. Čia elektriniai sklendė, elektrinis gazo, tas žodžiu, reguliatorius, žodžiu, elektros, per daug padaryta, pridėta ir jie labai čia stengiasi padaryti kažkokį tai stebuką. Kaip pavyzdžiui, variklio kompas aušinamas įsirbimo oru. Čia eina įsirbimo oras, praeina čia ataušina, taip sakant, ir tada eina
šičia sklėdė, čia taip pat kaip sakiau, elektrinė yra, kur šičia eina, žodžiu, ir tada jau į cilindrus. Ir kam to reikia, tai aš neįsivaizduoju. Ten, kai buvo ant to V8 twin turbo gamvo, ten antifrizo aušinamas kompas, nu tai nelabai suprantu, kam to reikia, bet tarkim, jiem ten reikėjo kažką, jis labai ten daug masto tas kompas. O ką šitas turi droslinę skrendę elektrinę, ir čia jau jam reikia aušinimo kompui, kažkokia tai biškai man čia kosminį pievą. Ten tie, kai būna visokių programuojami kompai, vadinami, žodžiu, kurių ten, tarkim, dėdi turbiną, tada dėdi tą kompą ir viską ten, žodžiu, iki ten milijonų arklių ten gali daryti, ten tą, žodžiu, nu, esmė tame, kad nereikia ten jiem jokio papildomo aušinimo, jie ten nedideli yra viską, o čia prisigalvoja kažkokių tokių, tai kažkaip keista. Labai įdomus ir, sakyčiau, kvailokas sprendimas, nes nepatogu čia remontuoti. Vožtuvų dangtelis. Šitas visas reikalas yra vožtuvų dangtelis. Mes keičiam tarpinę vožtuvų dangtelių. Ir šitų tarpinių kažkodėl tai nebuvo pirkti. Neaišku kodėl, bet žodžiu, jas reiktų keisti, kadangi jos leidžia, kaip matom, drėgna. Na, bet žodžiu, tai netaip stipriai leidžia vienas dalykas, kitas dalykas mes patepsim germetiko, nu ką mes. Nieko daugiau negalim ir padaryti. Svarbiausia, vožtuvų dangtelio tarpinę pakeis, nes jinai tikrai leidžia normaliai. Taip pat uždegimo ritė irgi smagi. Uždegimo ritė kartu su uždegimo laidais, taigi jeigu vienas laidas nutrūksta, ar čia kažkas pareina, ar žodžiu, kažkas šito viso reikalo vienas, tai reikia pirkti visą ritę su laidais. Gerai, kad bent kainuoja, ne tai baisiai palyginus. Na ir kad nuimti vožtuvų dangtelį, tai reikia nuimti variklio pagalvę šoninę. Ir kągi mes čia turime, augi, o, pasirodo čia diržas, aš kažkaip galvojau visada, kad čia yra ne diržas, o grandiniai. Nes ten tiesiog prieimo nelabai diržui buvo matyti, kur viskas metalais apsuktau, pasirodo ne, pasirodo diržas. Nu tai, savininkas turės dar galvoj, kad reikia ir diržą turbūt pasikeisti. Toliau, ką mes matome, tai vėlgi mechaniškai reguliuojami voštuvai, voštų tarpeliai. Ir labai mandrai padaryti, čia taip sakant, velenėlis vienas, bet 16 voštų, tai kaip juos dabar reguliuoti, vat padarė tokį nuo vienos kojelės, reguliuoja tuos stumdo du voštus. Toks labai įdomus dizainas, kaip ir viso čia to variklio. Na ir ką, viskas čia kaip ir daug maž plus minus visą kitą paprastą, tai galbūt ir mes čia visai sėkmingai viską atliksim. Aišku, neaišku dar, ar leidžia ten tas riebokšlis, bet vis tiek čia jau keičiant diržus, tik tai reiktų žiūrėti tą dalyką. Taip pat šitai dangteliai būna iš galo irgi kamščiai leidžia, bet irgi čia nelabai mes čia ką padarysim, nepažiūrėsim. Ir tuo labiau, kad dangtelis tikrai leido, tai greičiausiai per dangtelį. Na tai dažniausiai būna, kad jau nu, ten, kur aukščiausiai. Tai. Ar kaip matom, kad tepalai nebuvo labai dažnai keisti tikrai, kadangi toks yra paburguliavę. Ir dar matome, kad yra tokių iškorėjimų, kaip ant šito, vat, pavyzdžiui, to rutulio guoliuko žodžiu. Tai reiškia, kad biškai buvo stovėjus mašinėlį ilgokai, mažai važinėjama, kondensatas viršui susidaręs, taip sakant, ir parūdyno čia viską. Bet nieko čia baisaus realiai. Na, taip jau pastovėja, bet važiuos tikrai čia dėl to. Dar matome, kad kompas, kur yra įtaisytas, tai per tą tarpinę irgi leidžia tas smagiai. Tai nuimsim ir greičiausiai pertepsim hermetikų, kadangi tarpinės tikrai negausim. Įsirbimo kolektoriaus tarpinės neblogos. Gerai, kad turim ko pakeisti. Biškį prajuokinu mane šitai ksado priedai. Pagrindinė sąmonė tai yra šičia. Nu čia, kad radiatoriai nebėgtų ten žodžiu, jau kažkur keurą yra. O čia nupieštas kompiuterio, ventiliatorius, procesoriaus, pleistras ant jo. Čia nėra jokio iš viso skysčio šitam radiatoriui. Čia absoliučiai ne mašinos radiatorius. Tai konkrečiai Google įsijungė, parašė radiator. Ir parau, čia nesąmonė, bet to, kad mašinos radiatorius. Nu kodėl? Turim čia tokį, mano galvo, mažiausiai problematišką kreipiančiųjų tipą suporto, bet jinai turi irgi vieną problemėlę, ypač ar aliuminių suportų, kai būna, tai va čia matot koroziją, ta korozija suspaudžia gumą ir tada kreipiančioji nelabai nori normaliai vaikščioti, jinai vaikščioja, bet sunkiai.
Gaunasi šita va krypiančioji eina per centrą, korozija labai suspaudžia žodžiu gaunasi, jinai iš šitą gumą kaip matot ištryškus tokia ir neleidžia lengvai suportui vaikščioti, dylant kaladėlim. Na ir tai šiuo atveju įtakojo kaip matot netolygiai sudilusias kaladėlės. Palyginimui nauja krypiančiosios guma, išvalyta korozija ir įdėta nauja guma. Video.